Sveiki, jums dirba trečiadienio TV3 Žinios. Studijoje aš, Justina Bezaraitė. Ačiū žiūrintiems ir trumpai apie dienos įvykius. Ukraina dronais taip smogė milžiniškam Rusijos raketų ir bombų sandėliui Tverės srityje, kad sprogimai iššaukė 8 žemės drebėjimus. Viešas linčo teismas Kauno bendrabutyje. Iš Vilniaus atvykusi tiktokerį apkaltino, kad serga živ, spardė, mušė, plūdo, apipurškė šarinėmis dujomis. Guliesi su Žemaitaičiu ir atsikeli su Žemaitaičiu. Po Šimonytės ir Landsbergio priekaištų prezidentui dėl Žemaitaičio Nausėdos atsakas. Konservatorius ragina dirbti su literatūra, kad jį geriau suprastų. Konservatoriai dažnai turi suvokimą problemai. O ginti Nausėdos stoja ir socialdemokratai. Aš manau, kad tai kvepia tam tikrą antivalstybinę veiklą. Sprogus tūkstančiams Hezbollah teroristų pranešimų gaviklių, aiškėja atakos mastas. Izraelio Mosadas galėjo užminuoti bent 5000 vadinamųjų peidžerių. Tai buvo siaubinga, matėme, kaip plyšo žmonės. Specialiųjų tyrimų tarnyba sulaikė kriminalų žurnalistą, knygų, laidų ir filmų apie banditus autorių Dailių Dargį. Tiria prekybą poveikiu. Į karo komendantūras užsirašė apie 6000 lietuvių, pusė Vilniečiai, bet buvo ir tokių miestų, kur prie gynybos prisidėti panoro vos keli žmonės. Spėkit. Netoli Vilniaus, Šalčininkai, 7 žmonės. Ko civilius mokys? Suverenais vadinami Vilčinskai dėl bandymo pabėgti į Baltarusią išteisinti, o dėl vaikų pagrobimo pripažinti kaltais, tačiau nuo atsakomybės atleisti. Atleidau nuo atsakomybės, nes veika prarado pavojingumą. Bent kažkokios šviesos. Apie ypatingus Vilnių pasiekusius 10 milijonų vertės lobius iš Ukrainos, kaip ir kuo puošėsi Kijevo Rusios elitas. Štai. Vėžliakasis Dzūkijoje, kaip reta anksti iš dėčių iškasti balinių vėžlių mažyliai. Žiemą jiems išgyventi tokiems mažyliukams išlindusių paviršių yra sudėtinga. Idealiai apvalus ir ryškesnis nei įprasta, žmonės visame pasaulyje grožėjosi ir bandė įamžinti super mėnulio pilnatį. Dalį jo nukando užtemimas. Socialiniuose tinkluose sklinda dramatiško incidento Kaune vaizdai. Gyventojai iš bendrabučio išmeta galimai apsvaigusi tiktokerį iš Vilniaus. Jį primuša, apipurškia šarinėmis dujomis ir visaip tyčiojasi. Policija dėl įvykio pradėjo tyrimą. Įspėjame, kad siužete rodomi vaizdai gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Socialinius tinklus drebina štai tokie vaizdai iš Kauno partizanų gatvės bendrabučio. Prie koridorių ant kėdžių sėdinčio vyro prieina moteris, ima jį keikti ir daužyti. Neišlaikęs pusiausvyros, šis nukrenta nuo kėdžių. Gulintį ant grindų moteris jį spardo, daužo kumščiais ir plūsta necenzūriniais žodžiais. Kaip aiškėja iš tarp keiksmažodžių girdimo pokalbio nuotrupų, vyriškis čia atvyko iš Vilniaus. Jis galimai apsvaigęs, saugo įsikibęs alkoholio butelį. Kiek vėliau koridoriuje pasirodo ir veidą po kaukę slepiantis vyras, tempia atvykėlį lauk. Žmonių vis daugėja, veiksmas primena linčo teismą. Kol vieni bando vyrą išmesti į kiemą, būrys viską filmuoja telefonais ir transliuoja TikTok platformoje. Lauke patyčios nesiliauja, įsisiautėję žmonės atima iš atvyklio alkoholio butelį ir jį sudaužo. Tada pagriebė limonado butelį ir juo apipila vyrą. Kaune jis jokių teisių neturi. Kažkas dar papurškia ir galimai ašarinių dujų. Štai daugiabučio koridoriuje sutiktas jaunas vyras sako, atvykėlį žino iš TikToko platformos. Ten dažnai kalba apsvaigęs, plūstas ir netyčiojais iš kitų žmonių. Kalbintas kaunietis patikina apie šį tiktokerį, pravardę Niežas, girdėjęs neįtin teigiamų atsiliepimų. Šitas rajonas visi žino apie jį, visi. Tai čia dažnas svečias? Ne, pirmą kartą šį matau. Visi nu tiktokai žino, visi. Tai jis ten pasireiškęs, kaip turi būti? Jo, kad jis yra seks bomba, sakė. O taip. Jis ieškojo Vilniaus, tik nerado, pasiklydo. Žmonės sako bijantys, kad tiktokeris serga įvairiom užkrečiamom ligom. Kalbintas vyras jų net įvardinti nedrįsta. Sergantis žmogus živ serga, atvažiavo iš Vilniaus. Tiktokeris pats yra platinęs įrašus, kuriuose pasakoja, kad Anglijoje santykiaudavo su gėjais ir už seksą su jais gaudavo dovanų. Taip galimai jiems parsidavinėdavo. Kitame video jau Lietuvos prekybos centre čiupinėja daržovės ir kalba, kad užkrėsia žmonės. Ai, dabar niekas nepelkės, nes mus apčiupinėjo. Visi nusakė, kad jisai vartoja, kad jisai serga, porą žodžių, viskas. Kuo serga? Nežinau, kad neapkrėstų žmonės. Kiti kaimynai pasakoja, girdėję kieme riksmus ir triukšmą, sulėkė ir policija, ir medikai. Triukšmas, spiegimas buvo didžiulis ir sakėsi, kad iš Vilniaus. Girdėjau didelį triukšmą, kolionės, grasinimus. Čia lakstė pirmin atgal ir iš čia koliojosi, vienu žodžiu. O tai jį ten primušė, atrodo, pripylė kažką? Nemačiau. Dėl ko tiksliai vyko šis viešas linčo teismas, kol kas lieka neaišku. Įvykį jau narpliojo policija. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. 29 metų vyras ir 40 metų moteris smurtavo prieš 31 metų vyrą. Pirminiais duomenimis asmenys viską transliavo socialiniame tinkle. Dėl šio įvykio yra pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl viešosios tvarkos sutrikdymo. TV3 Žinioms su nukentėjusiu asmeniu susisiekti nepavyko, tačiau šis šį rytą į TikToką įkėlė savo įrašą, užsimindamas apie galimą bylinėjimąsi. Čia man daugiau bus tikimybės prisiteisti. Jeigu ten bylą iškėlė, tik tą kauną reikės manai. Jis net prašo sekėjų sumesti jam pinigų, taip bando pasipelnyti iš šio dramatiško incidento. Specialiųjų tyrimų tarnyba sulaikė žurnalistą, knygų, televizijos laidų ir filmų apie kriminalinį pasaulį ir jo autoritetus autorių Dailių Dargį. Tiriama prekybos poveikių byla. Šioje byloje esą yra ir daugiau sulaikytų asmenų. Žinoma, kriminalų žurnalistą Dailių Dargį sulaikė specialiųjų tyrimų tarnyba. Tiriama prekybos poveikių byla, esą sulaikyta ir daugiau asmenų. Tarnybos agentai atliko kratas, tačiau apie žurnalisto sulaikymą ir bylą visuomenės neinformuoja. Dailius Dargys yra tik sulaikytas. Praėjus 48 valandoms nuo sulaikymo tyrėjai turės paleisti sulaikytąjį arba kreiptis į teismą dėl suėmimo ilgesniam laikui. Teisėsaugininkai tik patvirtina, kad žurnalistas sulaikytas, tačiau daugiau nieko nekomentuoja. Dar nėra net aišku, ar Dailius Dargys įtariamas kokiais nors nusikaltimais, ar jam ketinama pareikšti įtarimus. Informuojame, jog specialiųjų tyrimų tarnyba atlieka ikiteisminį tyrimą, kuris pradėtas pagal Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 226 straipsnį prekybą poveikiu. Tyrimas pradėtas siekiant nustatyti, ar buvo padaryta korupcinio pobūdžio veika. Jūsų užklausime minimas asmuo buvo sulaikytas atliekant procesinius veiksmus. Detalesnė informacija šiuo metu neteiktina. Prekyba poveikiu tai nusikaltimas, kai asmuo pažada už kyšį pasinaudodamas pažintimis ar padėtimi paveikti kokią nors instituciją, pareigūną ar tarnautoją. Dailius Dargys žurnalistu dirba apie 30 metų, yra parašęs daug knygų apie Lietuvos kriminalinį pasaulį ir jo autoritetus. Apie tai sukūręs daugybę laidų ir dokumentinių filmų. Net 5000 Hezbollah teroristų pranešimų gaviklių, dar vadinamų peidžerių, galėjo užminuoti Izraelio žvalgybos tarnyba Mosad, o sprogmenis aktyvavo žinutę su kodu. Naujausiomis žiniomis Hezbollah tvirtovėse popietės sproginėti pradėjo radio ryšio stotelės bei kiti prietaisai. Perspėjame, reportaže rodomi vaizdai gali būti nemalonūs. Kelnių kišenėse ant diržų prie pilvo ar šono sprogstantys pranešimų gavikliai vakar ne tik sužalojo tūkstančius teroristinės organizacijos Hezbollah narių, bet perkeltinę prasme sudrebino ir visą pasaulį, seniai nemačiusi tokio masto ir tokios gudrios atakos. Prieš sprogstant pranešimų gavikliams apie 3 valandą po piet, jų savininkai išgirdo maždaug tokį garsą. Skelbiama, esą sprogo daugiausia tokie nedideli taivaniečių Gold Apollo prekės ženklo naujausio modelio pranešimų gavikliai. Tai buvo siaubinga, matėme, kaip plyšo žmonės. Agentūra Reuters, remdamasi savo šaltiniais, skelbė, esą ne vieną mėnesį ruoštą operaciją įvykdė pagarsėjusi Izraelio žvalgybos tarnyba Mossad. Agentai galėjo užminuoti ko ne 5000 pranešimų gaviklių. Kiekviename buvo po vos 3 gramus sprogmenų, kuriuos aktyvavo atėjusi žinutė. Sprogimai aidėjo ir Hezbollah kontroliuojamose teritorijose Libane ir pas grupuotės narius Sirijoje. Iš beveik 3000 sužeistųjų beveik 2000 prireikė rimtos pagalbos. Jau atlikome 460 operacijų, daugiausia veido ir akių, taip pat ir galūnių, ypač rankų. Pacientai neteko pirštų ar plaštakų. Skelbiama apie mažiausiai 12 aukų, o sužaloti ir teroristų organizacijos kovotojai, ir politikai, ir Hezbollah aptarnaujantis personalas. Sužalotas ir štai šis Irano ambasadorius Libane, Modštabas Amini. Teroristų ryšio priemonė jo rankose tik primena, kuo regione užsiima Iranas. Tai yra operacinė sėkmė. Pavyko sužaloti 3000 rankų, kurios gali nuspausti nuleistuką ar paspausti mygtuką, paleidžiantį raketas į Izraelį. Tačiau kaip tokia operacija pavyko? Taivano bendrovėje, kurios pavadinimas esą puikuojasi ant sprogusių peidžerių, šiandien policijos vizitas. Bet bendrovė dievagojosi pranešimų gaviklių negaminanti. Turime sutartį dėl produktų etikečių su bendrove BAC. Leidžiame jiems naudoti mūsų logotipą. Mes jiems suteikiame tik pavadinimą, bet pats produktas nėra mūsų. Bendrovė, apie kurią kalba taivaniečių verslininkas BAC Consulting, registruota Vengrijoje štai šiame sostinės Budapešto biurų pastate, bet ir čia esą nieks nieko negamina. Bendrovės atstovė pareiškė, kad jie tėra tarpininkai, užsiima įvairiausių prekių platinimu. Oficialusis Taivanas skelbia, kad peidžerių baterijos taivanietiškos ir esą negali sprogti. Anot Taipėjaus, nėra duomenų, kad tokie pranešimų gavikliai iš viso būtų eksportuojami į Libaną. Hezbollah dar metų pradžioje apsiskelbė, kad vietoje telefonų, kuriuos suseka Izraelis, savo ryšiui naudos primityvius peidžerius ir įsigijo 1000 įrenginių. Manoma, kad Mosad tiesiog pasinaudoja situaciją ir prasibrovė į tiekimo grandinę. Mūsų smegenys prieš jų raumenis ir manau, kad mūsų smegenys laimės. Dalis izraeliečių džiaugiasi galingų smūgių teroristams, kiti bijo, kad karas įsiplės ir nerimauja ne tik žydai. Tikrai niekas nesuinteresuotas, kad taip nutiktų. Į Egiptą dėl taikos Gazoje derėtis atvykęs Jungtinių Valstijų valstybės sekretorius ragina šalis dabar tramdytis. Hezbollah teroristai žada kerštą ir tolesnę paramą Hamas. O štai Izraelio spauda skelbia, kad Tel Avivas jau telkia 98-ąją diviziją prie šiaurinės šalies sienos su Libanu, kuriame šiandien po pietesą pradėjo sproginėti jau ir Hezbollah naudojamos racijos. Po Šimonytės ir Landsbergio kaltinimų prezidentui, jog šis į valdžią ruošiasi prileisti antisemitiniais pareiškimais pagarsėjusi Remigijų Žemaitaitį, Nausėda kerta atgal. Prezidentas ragina konservatorius pasiskaityti daugiau literatūros, nes konservatoriams esą sunkiai sekasi perprasti prezidento žodžius, kuriais jis jau apie Žemaitaitį prieš tai buvo pasisakęs. Politologai aiškina, kad ragindami nebalsuoti už Žemaitaitį, konservatoriai taip tikisi surinkti daugiau balsų per rinkimus. Žinokite, tai yra juokinga, nes guliesi su Žemaitaičiu ir atsikeli su Žemaitaičiu, ne? Žemaitaičio bendražygė Agnė Širinskienė čia kalba ne apie savo kasdienybę, o apie nuolatines konservatorių kalbas, kokia didelė grėsmė Lietuvai yra Remigijus Žemaitaitis ir jo Nemuno aušra. Tai vieną portalą Žemaitaitis, skaitai kitą portalą Žemaitaitis ir visur yra ta baubo kūrimo technologija, kuri labai sistemingai kalama pastarąjį mėnesį. Tai aš tikrai siūlau ir konservatorių strategams būti šiek tiek išradingesniems. Neseniai Landsbergis prezidentą ragino pasakyti, kad Žemaitaičio prie valdžios neprileis. Neva Žemaitaitis yra naujasis Hitleris. Žemaitaičio partija pagal reitingus šiuo metu populiariausių partijų trejetuke. Ponas Nausėda, kaip anų laikų Hindenburgas, tampa įtikintas, kad gal tas Žemaitaitis nėra jau taip blogai. O vakar panašų raginimą prezidentui išreiškė ir premjerė. Klausimas, ar tokią politiką, kokią bando kaip čia pasakyti, propaguoti ponas Žemaitaitis, ar jį apskritai gali būti svarstoma kaip kažkokios būsimos Lietuvos valdžios dalis. Ir man atrodo, tai yra labai validus klausimas. Šimonytė pridūrė, kad jei prezidentas dėl Žemaitaičio sulaukia klausimų iš Lietuvos strateginio partnerio Vokietijos, tai prezidentūra turėtų į tai atitinkamai reaguoti. Tokio pobūdžio politinės jėgos save gerbiančioje valstybėje valdžioje neturėtų būti. Konservatoriai dažnai turi suvokimo problemą ir jeigu aš jau ne kartą esu tą požiūrį išreiškęs, jiems vis dar neaišku, jie vis dar rekomenduoja man kažką tai pasakyti. Sakyčiau, dirbkite su literatūra, dirbkite su tam tikromis disciplinomis ir gausite geresnį suvokimą, ką norėjo pasakyti prezidentas. Vos pasižiūri žinias, panašu, kad Lietuvoje ne keliai problema, ne kažkas, o Remigijus Žemaitaitis. Šiuo metu reitingų viršūnės esantys socialdemokratai įžvelgia spaudimą prezidentūrai ir pastebi, kad į rinkimines kovas konservatoriai bando įtraukti ir prezidentą Nausėdą. Ir blogiausia, kad jie tai daro ne tik tai pas mus viduje, mūsų šalyje, bet taip pat dirbdami su diplomatinėmis atstovybėmis, reikalaudami formuoti kažkokį sanitarinį kordoną užkardas būsimai naujai vyriausybei. Na, aš manau, kad tai kvepia tam tikrą antivalstybinę veiklą. Aš šito nedarysiu. Jeigu politikai garbingai kaunasi ir konkuruoja tarpusavėje, o rinkėjas spalio 13 dieną pasirinks. Politologas aiškina, kad konservatoriai suvokia, jog buvimas valdžioje pakenkė jų reitingams. Todėl balsus tikisi surinkti, agituodami balsuoti prieš Žemaitaitį. Jie, aš manau, galvoja labai strategiškai apie tai, kad rinkėjai, kurie nenori tokių kandidatų kaip Žemaitaitis ateimo į valdžią, kad jie galvotų strategiškai. Tai yra, man gal nelabai patinka konservatoriai, aš jais nusivyliau per 4 metus, bet Žemaitaitis yra didesnė blogybė. Žmonės apsispręs ir jų valią reikia gerbti. Todėl sakyti, kad vieni yra geri, kiti blogi ir todėl mes bendradarbiausim ir liepiam prezidentui bendradarbiauti tik su tradiciniam partijom, tai yra iš tikrųjų antidemokratiška. Dar pavasarį Konstitucinis teismas pripažino, jog Remigijus Žemaitaitis sulaužė priesaiką ir šiurkščiai pažeidė Konstituciją. Demonstravo neapykantą prie žydų tautybės žmonės, taip menkindamas Holokausto tragediją. Tačiau nelaukdamas apkaltos, Žemaitaitis iš Seimo pasitraukė, tam, kad dabar vėl galėtų dalyvauti Seimo rinkimuose. Ukraina naktį surengė galingą ir itin sėkmingą dronų ataką Tverėje. Smogė raketų ir amunicijos sandėliui viename didžiausių Rusijos ginklų arsenalų. Sprogimas buvo toks stiprus, kad net sukėlė 3 balų žemės drebėjimą ir dar 7 silpnesnius. Tai laikoma viena sėkmingiausių dronų atakų prieš karinius Rusijos objektus. O kad tokių atakų būtų daugiau, mes raginame jūs Ukrainą remti ir toliau. Rusai Toropeco miesto pašonėje Tverės srityje fiksuoja sprogimus, kokių jiems dar neteko matyti gyvenime. Galingi sprogimai čia griaudėti ima apie 3 valandą nakties. Ir matyti, kad smūgių sukelti gaisrai milžiniškame plote liepsnoja bent keliose vietose. Virš rusų galvų be perstojo zyziant dronams. Toropeco gyventojai vos spėjo skaičiuoti smūgius. Jie sukelia beveik 3 balų žemės drebėjimą ir dar 7 silpnesnius. Žvelgiant į šiuos vaizdus, akivaizdu, kad masinės Ukrainos dronų atakos taikinys karinis ruso fašistų objektas. Netrukus paaiškėja, kad ukrainiečiai daugiau nei 100 kovinių dronų smogė štai šiam šalia Toropeco esančiam, svarbiausiam ir didžiausiam Rusijos raketų ir artilerijos arsenalui, kuris užima beveik 8 kvadratinių kilometrų teritoriją. Skelbiama, kad šiame galingai ukrainiečių pašventintame arsenale yra ne viena ginklų saugykla, o kiekvienoje jų esą galima laikyti iki 240 tonų šaudmenų raketų. Atsiudo rakurs ne očiai, no dym, vot on, priam, vot, priam, eta priam žest. Kokią tiksliai žalą ukrainiečių dronų ataka padarė, kol kas neaišku, tačiau akivaizdu, kad ji milžiniška. Gaisrai ir sprogimai ten griaudėjo ir prašvitus, o vaizdai primena apokalipsę. Kai kurie rusai net įsigando, kad tai branduolinė ataka. Tiesa, Rusija kaip visada nepripažįsta, kad karinio objekto nesugebėjo apsaugoti. Aiškina, kad gaisrą čia sukėlė ne dronai, o drono nuolaužos. Reuters šaltiniai Ukrainos žvalgyboje patvirtino, kad ukrainiečiams pavyko sunaikinti sandėlį, kuriame ruso fašistai laikė raketas skirtas sistemoms Grad, US-300 ir S-400. Sandėliuose taip pat buvo balistinių raketų Skander, aviacinių bombų, artilerijos šaudmenų ir neseniai į Rusiją atgabentų Šiaurės Korėjos gamybos raketų. Galingų smūgių sudrebintame Toropece dalį rusų tenka evakuotis, namus jau paliko bemaž 3000 žmonių. Rusijos gynybos ministerija skelbia, kad naktį šalyje numušė 54 ukrainiečių dronus, tačiau savo pranešime nė žodžiu neusimena, kas nutiko Toropece. Apie 6000 Lietuvos piliečių užsirašė į naujai kūriamas karo komendantūras. Jos kūriamos pagal Ukrainos karo pamokas. Kol kariai profesionalai kovoja fronte, jų užnugarį saugo apmokyti civiliai. Pusė užsirašiusiųjų vilniečiai, tačiau kai kuriuose miestuose pasiryžusių prisidėti prie gynybos buvo vos keletas. Dabar komendantūrų nariai keliaus į specialius mokymus. Tik klausimas, ar visiems šalies gynėjams pakaks ginklų, šalmų ir šarvinių lėmenių. Madalyje šios ekipuotės trūksta net ir aktyviajame rezerve esantiems kariams. Dar iki tampant ministru, Laurynas Kasčiūnas nekartą važiavo į kariaujančią Ukrainą ir aiškinosi, kokią ukrainiečių patirtį galime pritaikyti mes patys Lietuvoje. Viena iš tokių idėjų – teritorinės gynybos vienetai. Žmonės, jeigu mes nenorime matyti Vilniuje ar kur kitur tokių vaizdų, tai reiškia, kad mes turim pasirengę gintis ant linijos. Tai reiškia ne tik daugiau NATO pajėgumų valstybėje, bet ir visos visuomenės įsitraukimas. Eiliniai Ukrainos vyrai su ginklai saugo tam tikrus objektus, kelio postus ir panašiai. Kitaip tariant, kol Ukrainos kariuomenė fronte, jos užnugarį saugo ir dengia apmokyti vyrai, nepriklausantis kariuomeniai. Tad Kasčiūnas užsidegė idėją tą patį sukurti ir Lietuvoje, ir tam ruoštis iš anksto, nelaukiant karo. Ar tai būtų, reiškia, taip pat savanoriai, arba koviniai šauliai, ar komendantiniai šauliai, kad per 24 valandas jie žinotų, kur turi būti, kur prisistatyti ir koks jų vaidmo. Taip atsirado karo komendantūros ir šiandien jau skaičiuojami pirmieji rezultatai. Turim 6000 užsiregistravusių. Aišku, reikia dar pabrėžti, kad registracija yra gyva, aktyvi. Vilnius absoliučiai pirmoje vietoje. Absoliučiai pirmoje vietoje. Berods, pulkininkai, jūs patikslinsit, bet Vilnius beveik pusė, gal šiek tiek mažiau, bet jeigu sudėtume su Kaunu, tai daugiau nei 49,5%. Vilnius. Tai vat. Bet jei vilniečių užsirašė daugiausia, tai mažiausiai prisidėti prie šalies gynybos panoro. Spėkit. Netoli Vilniaus. Šalčininkai, 7 žmonės, man atrodo, ne? Taip. Kaunas neblogai. Kaunas 22,3%. Dabar kariuomenės specialistai peržiūrės kiekvieno užsirašiusiojo anketas, o per 2 mėnesius su kiekvienu susisieks asmeniškai. Taip pat bus vykdomas ir sveikatos patikrinimas. Tuomet prasidės įvairūs kursai ir mokymai. 10 dienų, 81 valanda, kur komendantinių vienetų piliečiai, užsirašę komendantinius vienetus, įgaus pagrindinės žinias, tokios kaip šaudimas, elgesys su ginklu, pirmoji medicininė pagalba, topografija, bazinės inžinerijos žinios ir taip pat taktika. Be karinio bazinio rengimo komendantūrų nariai dalyvaus ir dronų valdymo, atsparumo hibridinėms grėsmėms bei pilietinio pasipriešinimo praktinių įgūdžių kursuose. Bus reikalingi ne tik tais pėstininkai, žodžiu, bet reikalingi taip pat logistikos specialistai, dronų specialistai, žmonės, kurie gali užtikrinti IT, paslaugas ir taip toliau. Tai, žodžiu, visi žmonės, kurie turi kažkoje tai civilinę specialybę, yra laukiami komendantinėse vienetose. Tik klausimas, ar viskam pakaks turimų resursų. Valstybei reikia aprūpinti profesionalų kariuomenę, karius savanorius, galiausiai ir kariuomenės aktyvusis bei parengtasis rezervai. O dabar atsiranda ir komendantūros. Visas šias pajėgas iš viso sudaro daugiau nei 120,000 piliečių. Laurynas Kasčiūnas viešai pranešė, kad kariuomenė šiuo metu turi apie 60,000 automatinių ginklų. Iš jų pusė vokiški G36, o kita pusė senesni švediški AK4. Taip pat turime apie 40,000 šalmų ir apie 25,000 šarvinių liemenių. Karius profesionalus ir savanorius, kurių beveik 20,000 aprūpinti pavyksta, bet pridėjus ir aktyvų į rezervą gaunasi 50,000 žmonių skaičius. Automatų pakanka, bet šalmų ir liemenių ne. Jeigu kalbam apie reguliarią kariuomenę ir kaspo, tai visiškai padengia ir netgi lieka aktyviajam rezervui. Bet aktyvus rezervas yra truputėlį kitas pobūdis, tai yra rezervas vis tik tai. Be abejo, mes plečiam tos skaičius ir reikės pasiekti, kad visas aktyvus rezervas visą tai turėtų. Kai buvo pristatoma modernaus kario aprūpinimo programa, kariuomenės vadas atskleidė, kad dabartinis tikslas yra turėti ginkluotės ir ekipuotės beveik 80 000 karių. Tiesa, jis jau skaičiavo ir su naktinio matymo įranga bei lazeriniais taikikliais ant ginklų. Pilnas 30 000 aprūpinimas būtų 25 metais, iki 27 metų būtų 70 000 ir iki 30 metų 77 000. Šiemet kariuomenės finansavimas rekordinis – maždaug 1,5 milijardo eurų. Tai sudaro apie 3,2% nuo bendrojo vidaus produkto. Po beveik 1,5 metų trukusios suverenų šeimos dramos ir bilinėjimosi, Vilčinskai išgirdo nuosprendį. Kauno apylinkės teismas išteisino juos dėl pasikesinimo neteisėtai kirsti Baltarusijos sieną, o dėl savo mažamečių vaikų pagrobimo pripažino kaltais, bet atleido nuo baudžiamosios atsakomybės. Vilčinskai žada dabar į teismą duoti tuos, kurie iš jų buvo atėmę vaikus. Viskas taip, kaip ir turėjo būti. Sako po nuosprendžio iš Kauno apylinkės teismo salės išėję suverenais vadinami Inga ir Mindaugas Vilčinskai. Jie išgirdo palankų verdiktą. Ne, nesitikėjau. Jeigu dabar būtų nuteisę, tai tada aš iš vis nesuprasčiau, kas čia vyksta ir kur mes čia gyvename. Beveik 1,5 metų trukusi istorija prasidėjo pernai birželio 1-ąją, kai šeimos valdininkai paėmė 3 mažamečius vaikus ir juos apgyvendino vaikų gerovės centre Pastogė. Po beveik 1,5 mėnesio tėvai surengė jų pagrobimą iš šios įstaigos. Liepos viduryje per vieną pasimatymą atžalas išsivežė, slapstėsi. Ir tik rugpjūčio 1-ąją buvo sulaikyti prie Baltarusijos sienos, galimai pasirengę ją kirsti ir vykti į Lietuvai priešišką šalį. Būtent dėl to Vilčinskai ir sėdo į teisiamųjų suolą. Prokurorė siūlė Vilčinskams skirti 90 parų areštą, bausmės vykdymą atidedant, Vilčinskui metams, o jo žmonai Ingai 10 mėnesių. Tačiau teismas nusprendė kitaip. Aš prašiau Vilčinskus nuteisti, o nuosprendis būtent dėl pasikesinimo neteisėtai pereiti sieną teismas išteisino abudu Vilčinskus, o dėl vaikų pagrobimų pripažino, kad veika padaryta formaliai, tačiau pritaikė baudžiamo kodekso 26 straipsnį ir atleido nuo atsakomybės, nes veika prarado pavojingumą. Teismas pripažino, kad Vilčinskai padarė nusikaltimą pagrobdami vaikus, bet už tai bausmės jie išvengs. Kauno apylinkės teismo pirmininkas tokį nuosprendį paaiškina taip. Tačiau atleidimas nuo baudžiamosios atsakomybės nėra išteisinamasis nuosprendis, nes tai reiškia, kad teismas ištyręs įrodymus vis tik pripažino, kad tuo metu, tomis aplinkybėmis, veikdami abu kaltinami tą nusikalstamą veiką, tai yra padarę, tai yra pagrobę savo vaikus iš tuo metu teisėtai globos įstaigoje pas laikiną globėją esančių vaikų. Prokurorė sako dar nežinanti, ar šį nuosprendį skųs. Svarbiausia, manau, yra tai, kad teismas pripažino, kad veika vis dėlto buvo padaryta, o kad teismas atleido kaltinamosius nuo baudžiamosios atsakomybės praradus pavojingumui, tai realiai nutartis buvo panaikinta, vaikai gražinti, kažkiek ir yra teisinga, manyčiau. Savo šeimos Vilčinskų bendruomenė įkūrė ir dėl to suverenais vadinami kauniečiai vardyje, kokius išgyvenimus jiems per tuos beveik 1,5 metų teko patirti. Metai, kalėjimas, pagrobimai, 2 kartus, vaikų atskirimai, kaip čia vertinti? Aplinkoje. Esmė tokia, kad bent kažkokios šviesos mintyse ir galvoje liko, nes buvo sunkiai jau padėtis. Ir svarsto apie bilinėjimasis su vaikus iš jų tą birželio 1-ąją paėmusiais asmenimis. Tie žmonės, kurie ne žmonės, žmonėms jų nepavadinčiau, o tie visi artistai, tai ką, neš atsakomybę. Su valstybė nieko nesiteisim, mes esam surinkę visus duomenys apie šitam renginį dalyvavusius asmenys ir juos patrauksim kiekvieną atskirai, kaip numato viešojo administravimo 3 straipsnis. O Kauno apylinkės teisme priimtas nuosprendis per 20 dienų gali būti skundžiamas aukštesnės instancijos teismui. 11 amžiaus auksiniai lobiai, grandinėlės, diademos, įvairūs perlų veriniai atrasti Ukrainoje, o šiuo metu jos galima išvysti ir Lietuvoje, Vilniaus istorijų namuose. Visų eksponatų vertė net 10 milijonų eurų. Visos šios grožybės reportaže. Čia mes matome auksinius dirbinius, inkrustuotus emaliu ir papuoštus perlais ir visokiais pusbrangiais akmenimis. Šie lobiai, auksinės grandinėlės, įvairūs vėriniai buvo atrasti Sachnivkos piliakalnyje, Ukrainoje. Štai šis aukso vėrinys yra 11–13 amžiaus. Vėrinys, jisai puoštas šventųjų figūromis. Tai iš tikrųjų yra karo grobis, lobis. Pietų Rusios kunigaikščiai sudarė sąjungą su klajokliais, tai yra poloviečiais. 13 amžiuje užpuolė Kijevą, jie apiplėšė. O tokiais dirbiniais galėjo puoštis tik tuometinės Kijevo Rusios kunigaikščiai ir kunigaikštienės. Papuošalas diadema kabodavo tokie iš abiejų pusių vadinamos grandinėlės. Prie jų buvo tvirtinami irgi iš abiejų pusių tokie kabučiai irgi emaliuoti koltai. Šie aukso dirbiniai Vilniaus istorijų namuose atidarytos tarptautinės parodos Kijevo Rusia pradžia eksponatai. Paroda jos autoriai siekia atskleisti Kijevo Rusios istoriją ir paveldą. Tiesa, nors auksinių papuošalų vertės neatskleidžia, visų eksponatų vertė siekia didžiulę sumą. Karoliai, tuščiaviduriai, lilijos formos kabučiai, yra medalionas su kalnų krištolu ir tokiais pusbrangiais akmenėmis. Visų eksponatų vertė yra 10 milijonų eurų. Kijevo Rusios kūryba buvo įkvėpti ir lietuviai. Štai šis sidabrinis lobis buvo atrastas Lietuvoje. 3 vėriniai tarpukariu rasti Geliogalių ir Stakliškių kaimuose bei Kretingoje. Jie visi yra sidabriniai, tai irgi manoma, kad neabejotinai tai yra gaminta jau 13–14 amžiaus Lietuvos elitui. Parodoje keliamas ir svarbus klausimas, kasgi įkūrė Kijevo Rusią. Priešingai nei teikia rusų propaganda ar Putinas, viskas prasidėjo nuo skandinavų vikingų. Ta parodo ne tik 11–12 amžiaus rašytiniai šaltiniai, bet ir eksponatai, kaip ši 20 amžiaus pabaigoje rasta vikingo kaukolė. Čia matot vikingo iš Gotlando kaukolę ir kodėl mes žinome, kad tai yra vikingas, nes priekiniai dantys yra nušlifuoti ir jie kažkada būdavo ištepti derva. Šiauriečiai vikingai siekdavo įsigyti sidabro, prekiavo su rytais. Svarbiausi prekybos keliai driekėsi per žemes, kuriuose 9 amžiuje ir radosi Kijevo Rusia. Tiesa, vikingai mėgo prekiauti ne tik laukinių žvėrelių kailiais, bet ir žmonėmis. Už vergą prašydavo net iki 45 kg sidabro. Čia matome vergo antrankius, va šitie geležiniai, dėl to, kad vergai juos, žodžiu, veždavo ir pardavinėdavo tiek Bizantijoje, tiek Arabų kalifate. Vikingai iš Baltijos jūros Nevos upėje plaukdavo į Ladogos ežerą ir tai pasiekdavo svarbų prekybos centrą – senąją Ladogą. O gavę sidabro vikingai jį išlydydavo ir pagamindavo štai tokius įvairiausius sidabro papuošalus ir dirbinius. Darydavo tokias antkaklės arba apyrankės ir vienos tokios antkaklės svoris yra maždaug 400, žodžiu, gramų sidabro. Anot Lietuvos Nacionalinio muziejaus šią parodą jie nori atkreipti dėmesį, kad Kijevo Rusios istorija jau daugiau nei keletą amžių Rusija naudoja kaip įrankį prieš Ukrainą. Visai prieš prasidedant karą Putinas leido savo interpretuoti istoriją. Šita paroda labai aiškiai paaiškina ir parodo, kodėl iš tikrųjų šitas paveldas priklauso tikrai ne tik Rusijai, jisai pirmiausia priklauso Ukrainai. Mums dabar, kovojant tokius ir ideologinius karus, yra būtina žinoti šitą istoriją. Šios aukso dirbinius ir kitus eksponatus bus galima pamatyti iki kitų metų kovo pabaigos. Šiemet stipriai išplitus kokliušo užkratui ir jau daugiau nei 10 metų mažėjant vaikų skiepijimui, politikai svarsto, reikėtų griežčiau bausti vaikų neskiepijančius tėvus. Plačiau apie tai skaitykite naujienų portale tv3.lt. O tęsiame žiniomis iš Dzūkijos. Vieniems šis metas Lietuvoje bulvekasis, o kitiems vėžliakasis. Gamtininkai Dzūkijoje iš Dėčių iškasė vos prieš pusmetį išsiritusių balinių vėžlių mažylius. Tačiau šį rudenį sujudimas neįprastai anksti. Mat šilta, saulėta, tad vėžliukai greitai sustiprėjo ir pradėjo patys ropoti į žemės paviršių bei ieškoti vandens telkinių gyvenimui. Dzūkijos Suvalkijos saugomų teritorijų direkcijos specialistai atsargiai kasa duobutę ir štai rezultatas. Pasirodo pirmas vėžliukas, o žemėje jų knibžda dar daugybė. Gamtininkai taip saugo retų mūsų šalyje gyvūnų populiaciją – balinius vėžlius. Jie žino, kur vėžlės sudėjo kiaušinius ir dabar prieš žiemą kai kurias dėtis iškasa bei mažylius perduos auginti Kauno zoologijos sodo specialistams. Vėžliukai šiaip tai jie turėtų išsiritę dėtyje ir žiemoti toje dėtyje iki pavasario. Kadangi turim labai šiltą rudenį, Tai vat yra tokia bėda, kad jie rytas lipa lauk iš dėčių anksčiau. Kai kurias dėtis specialistai rado jau tuščias. Gamtininkai sako, kad vėžliukai sumaišė metų laikus, ruduo labai šiltas, mažyliai po žemę sustiprėjo, tad nusprendė patys pradėti gyventi. Išsikasė į žemės ir patraukė link vandens telkinių. Tik šių mažylių laukia pražutis. Juos gali sulesti ir paukščiai, gali suėsti ir plėšrūnai, lapės, mangutai juos ypatingai mėgsta, taip pat gali užpulti ir miškiniais skruzdėliais, tuomet išgyvenamumas gali net nesiekti 1%. Baliniai vėžliai Lietuvoje buvo prie išnykimo ribos. Jau 11 metų Metelių ir Veisiejų regioninių parkų specialistai padeda vėžliams išgyventi. Dalį mažylių paima iš natūralios gamtos, perduoda zoologijos sodo specialistams, o vasarą paaugusius ir sustiprėjusius gyvūnus parveža atgal į gimtąsias Dzūkijos pelkes. Vieną kartą metuose tradiciškai susitinkam vėžliakasyje kartu su Lietuvos zoologijos sodu, kuomet iškasame vėžlius iš dažniausiai nesaugių dėčių ir juos perkeliame žiemoti į Lietuvos zoologijos sodą. Tenai tarsi kurortas, kur jie peržiemoja ir jų išgyvenamumas yra beveik 100%. Gamtininkai ir kitokiais būdais saugo balinių vėžlių populiaciją. Seka vėžles, kai šios sudeda kiaušinius, o tuomet dėtis uždengia metaliniais tinklais, nes plėšrūnai dėtis iškapsto ir suėda kiaušinius. Čia yra tokios specializuotos lapių, mangutų rūšys, kurios tik tuo ir užsiima. Jeigu neuždengite ties, tai tą patį vakarą būna, kad jos ir netenki. Kasmet į Kauno zoologijos sodą specialistai išveža auginti apie 100 mažylių. Vėžliukai ten lepinami kaip tikri kūdikiai. Šiems gyvūnams dabar vos pusę metų. Tai jie kol kas irgi dėžutėse bus nedidelių kiekių vandens, kol pripras, palaipsniui tas vanduo bus didinamas dėžutėse, tada jiems ūgtelėjus mes juos išleisime į gilesnius vandenis, į akvariumus ir aišku mityba jų bus iš pradžių labai lengva, gal tik uodo truklio lervos, po truputuką jį prasiplečia, gauna ir žuvies. Tiesa, gamtininkai sako, kad nemažai vėžlių kiaušinių yra neapvaisinami, nes Lietuvoje yra per mažai patinų. Kitose šalise šių gyvūnų populiacija yra stipresnė. Vienai pateliai gali tekti, kaip paprastai vaikosi, vieną patelę vaikosi 4–5 patinai. Va šitai būna, o pas mus gali būti ir atvirkščiai. Pas mus yra atvirkščiai, reiškia, 4–5 patelėm tam vienas patinas. Trūksta kavalierių. Trūksta kavalierių. Beveik visa balinių vėžlių populiacija auga Dzūkijoje. Čia gamtininkai atkuria natūralias pelkes. Vėžliai pradėjo nykti sovietmečiu, kai buvo masiškai melioruojami laukai. Buvo išnaikinta daug pelkių, kur ropliai gyveno. Specialistai mano, kad dabar Dzūkijoje gali gyventi gerokai per 1000 balinių vėžlių. Supermėnulis visame pasaulyje nušvietė praėjusios nakties dangų. Šįkart Žemės palidovas pavadintas derliaus mėnuliu, nes nušvito atėjus rudeniui. Palidovas tampa supermėnuliu, kai savo orbitos kelyje labiausiai priartėja prie Žemės. Tuomet jis atrodo didesnis, ryškesnis ir daro reikšmingesnį poveikį mūsų planetai. Pavyzdžiui, sukelia stipresnius potvinius. Šį kartą ant idealiai apvalaus ir ryškaus mėnulio užėjo dalinis užtemimas, kuris buvo matomas iš visų pasaulio žemynų. Venesuelos dangų apšviečia supermėnulis. Rudenį nušvitę Žemės palydovas dar vadinamas derliaus mėnuliu. Ši pilnatis vadinama supermėnuliu, nes palydovas savo orbitos kelyje priartėja prie Žemės, todėl atrodo didesnis ir ryškesnis. Tačiau šį kartą visų gražumo atsiskleidęs mėnulis nėra visiškai apvalus, lyg kažkas jo atsikando. Tai dalinis užtemimas. Šis neeilinis dangaus kūnų išsidėstymas buvo stebimas visame pasaulyje. Štai tokius vaizdus paryčiai, kai užtemimas pasiekė piką, fiksavo Londono gyventojai, o Jungtinėse valstijose užtemimas prasidėjo vakare ir piką pasiekė apie vidurnaktį. Kaip matote, čia šešėlis atsikando visai kitos mėnulio vietos. Kitą dalinį užtemimą galėsime stebėti po 2 metų. Tai bus neeilinis užtemimas, nes šešėlyje atsidurs beveik visas mėnulis, net 96% jo matomo paviršiaus. Praėjusią naktį Žemės šešėlis užtemdė vos 9% mėnulio. O mes tęsime jau po trumpos pertraukėlės. Dar laukia sportas Naglišulyje apie tai, kokių orų tikėti savaitę įpusėjant. Iškart po žinių laida Gero vakaro šou, o vėliau būtent šių artėjančių Seimo rinkimų įkvėptas serialas Ne tau Martyna. Tad kviečiu likti su mūsų kanalu. Sveiki. Rytoj orus Europoje lems viena labai didelė aukšto slėgio sritis ir žemesnio slėgio sritys pietuose. Didžiojoje žemyno dalyje vis dar saulėta. Debesų kai kur gana storų bus pietuose ir vietomis rytuose. Rytoj pradės slūgti iki šiol tvyrojusi kaitra, tačiau didžiojoje žemyno dalyje bus vis dar vasariškai šilta. Romoje rytoj truputį palis ir šils iki 22 laipsnių, Barselonoje saulė pro debesis ir taip pat 22. Paryžiuje sausa saulėta ir 24 šilumos, Londone taip pat saulė ir taip pat 24. Saulėta bus ir Berlyne, čia šils iki 23 laipsnių, saulė ir Varšuvoje, čia šils iki 22. Ir šiandien Lietuvoje buvo sausa, saulėta ir labai šilta. Bet atsirado ir negausių debesų. Šį vakarą visi debesys sparčiai tirps, nyks ir temstant jau bus giedra. Rytoj irgi bus giedri arba menkai debesuoti orai. Apie lietų kalbėti kol kas netenka. Iki šiol Lietuvos link plaukęs šiltas oras rytoj dar nepasitrauks, todėl bus maždaug taip pat šilta kaip ir iki šiol. Žemiausia temperatūra šiandien bus 11–13, prie jūros 14–16 laipsnių, rytoj šils iki 25–27 laipsnių, tik prie pat jūros gali būti ne taip šilta. Kitaip tariant, rytoj dar be permainų. Ir naktį ir dieną numatomi giedri, kai kur menkai debesuoti orai, naktis žvaigždėta, diena saulėta. Iš giedro dangaus nelis. Naktį atvės iki 11–13, prie jūros 14–16 laipsnių, dieną šils iki 25–27 laipsnių šilumos. Penktadienį bus tokie pat menkai debesuoti arba giedri orai, tačiau pasikeis vėjo kryptis. Jis pasisuks iš šiaurės. Dėl to žemiausia temperatūra naktį bus jau 9–11, prie jūros 13–15 laipsnių, o dieną oras šils jau iki 23–25 laipsnių. Šeštadienį debesuotumas bus įvairus, bet vyraus vis dėlto menkai debesuoti orai. Vis dar nelis ir bus sausa. Naktį atvės iki 8–10, dieną šils iki 20–22 laipsnių šilumos. Panašus orai bus ir sekmadienį, bet šilumos bus dar šiek tiek mažiau. Kągi, oro temperatūros kreivė netrukus pakryps žemyn. Vėlokai žinoma, bet dėsningai. Žiūrėk ir lietaus kitą savaitę sulauksime. Tiek šį kartą apie orus, o pabaigoje rudeniško grožio alsuojanti Lietuvos gamta ir jos orai gražiosiose jūsų nuotraukose. Labai ačiū už jas ir likite su mumis.